Labas, esi abiturientas, ar tie egzaminai, vis dar nežinai, kur stoti, bet jau pradėjai jausti tėvų spaudimą? Bent, aš juk tau sakau, tu stok į daktarus. Juk ir alga nebloga, juk į darbą nikumet netrūks, vui žmonės mylės kap, aniulėlį kokį. Tik tas stok į negalvotin apie savo dantus visokius industrijus, ten visokius kūrybas, komunikacijas. Bep. Nežinai pasirinkti mylimą ar paklausę specialybę. Nesijaudink, nes esi lygiai toks pat kaip ir dar 95% Lietuvos paauglių. Tačiau nėra ko jaudintis, nes būtent tokiems kaip tu mes sukūrėme programą Bitikistot, kuri padės susiplanuoti jūsų jau ir taip nevykusi gyvenimą. Priklausant mūsų programai, mes jums garantuojame įstojimą į universitetą iš studijos, kurių visiškai nekenčiate arba kurių reikalavo jūsų tėvai. Ką aš po to pirmo kurso sužinojau, nu jo, yra ten visokie kepenys, tipo, ir inkstai tie visokie, ir... Tai žinai, nelabai man įdomu. Baigus studijas, siūlome neįkainojamą patirtį darbo biržoje. Arba, jeigu jūsų tai netenkina, siūlome darbą, kurio jūs nekenčiate už minimumą. Taip pat savo paslaugą siūlome ir įstojusiems į visiškai nepaklausę specialybę. Turiu teisininkės bakalauro diplomą, iš tikrųjų studijas suplovo tikrai nemažus pinigus. Ir dabar turiu darbą, dirbu visiškai ne pagal specialybę. Esu labai patenkinta. O tai kuo dabar dirbat? Šiuo momentu profesionaliai klijuoju etiketas ant butelio. O gal jūsų nedomina darbas valstybinėme sektoriuje? Bitikistot padės jums prasiskinti kelią, kuriant savo individualią veiklą. Baigus bakalauro studijas, mes jums siūlome išbandyti savo jėgas individualioje veikloje, tokioje kaip ginklų pardavinėjimas, puslimono, bei narkotikų stumdymas. Puslimono. Susidomėjusius prašome kreiptis į mūsų programą ne anksčiau negu likus savaitė iki egzaminų. Netikite mūsų programos teikiamų paslaugų kokybę? Manau, turėtumėte išgirsti mūsų laimingų bei patenkintų klientų nuomonę. Durns, tu beprats turi būti, kai atimi toj programai. Oi, iš tikrųjų esu labai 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 patenkinta šią programą. Įnešė daug įvairiausių teikiamų dalykų į mano gyvenimą. Gavau neįkainamas patirties. Ir visa tai tik Bitikistot dėka. Iš tikrųjų labai dėkoju šiai programai. Esu be galo dėkinga. Kreipkitės ir tikrai nepasigailėsite. Bitikistot padėsim susigadinti jūsų ir taip suvarytą gyvenimą. Visus kontaktinius duomenis ir kaip užsiregistruoti į mūsų programą rasite apačioje aprašyme. Lauksime jūsų skambučių ir iki susitikimo. Iki.